Brangus Lietuvos žmonės, šį sekmadienį, gegužės 17 dieną, bus neįlinė diena. Vyks prezidento rinkimai. Per tiek nepriklausomybės metų mes jau ne vieną kartą rinkom mūsų šalies prezidentą. Daug patyrėm ir daug matėm. Bet aš manau, kad dabar situacija mūsų šalyje yra ypatinga. Todėl aš raginu visus Lietuvos žmonės, tiek vyrus, tiek moteris, eiti prie balsavimo urnų ir balsuot tiek už savo gyvenimą, tiek už savo vaikų gyvenimą, anūkų gyvenimą. Juk jeigu ne mes, tai kasgi už mus? Kodėl mes turime ne patys spręsti savo likimą? Aš labai raginu būti piliečiais ir sekmadienį visiems balsuoti. Ačiū labai.